šitą kūrinėlį, tai yra daina. Ne? Ir daina yra dainuojama, taigi turi būti melodija. Bet šitas kūrinėlis atsirado kaip intro šitai dainai ir jis buvo ant tiek genialus ir gražus, kad jis tapo kaip atskirų kūrinių. Ne? Už tai jame vėlgi nėra melodija, yra pagrindiniai akordai, kuriuos jūs turite atrasti tabulatūroje ir tada jums bus labai lengva groti. Tai prasideda, reiškia, įžanga dvi natos ir sekantis yra pas mus C akordas. Ir grojam arpedžio, nepaprastas, iš viršaus į. Toliau seka pas mus D akordas ir biškai kitas akordas. Išgaunam sudėtingesnį arpedžio, ketvirtą stygą su pirma kartu, ar ne, antrą stygą. Aš vadinu tokie laipteliai. Viskas ir baigėsi. Čia iš tikrųjų yra M akordas. Bet kadangi akordas sudaro 3 garsai ir daugiau, čia tik 2 natos, už tai mums nebūtina imti akordą. Nereiškia, vienas akordas C, D, F major. Paskui panašiai kartuosi. Akordas ir labai gražiai apgrojamas D akordas. Pasimam D akordą, pridedam ketvirtą pirštą ir jį patrauksim. Ne, tai antras dalis. Vėl kartuojasi. Matysi 3 penketukai ir dar trietukas. Tai kaip lengviau gro? Man lengviau čia prispaudus gore, bet kitiems būna lengviau atskirais pirštais paimti ir taip. Ir vėlgi, kadangi mums reiks sujungti iš D akordo į maj, nelabai patogus, tai aš darau taip. Guldau iš karto trečią pirštą, važiuoju. Taigi pirštas jau būna paruoštas ir tik pridedu trečiam skirsnį dar pirmą pirštą. Arba važiuoju, sudedu visus pirštus. Antragi dalis stopinė. Ir ten vėlgi prasideda akordai, bet jau yra penktoje pozicijoje. Kaip matysi daug penketukų, reiškia, jeigu vienu nuodų skaičiukų yra daug, prispaudžiu vienu pirštu. Ne, reiškia, kaip paėmė akordas ir vėlgi arpedžio. Ir dabar paėjo iš 7 į 6 skirsnį ir prisidėjo mažiukų pirštų, 7 vėlgi kitoks arpedžio. Reiškia, vienas akordas, antras. Mažiukų važiuojam į priekį, bet su pirmu dar prispaudžiam ketvirtą stygą. Ir dabar sunkiausia vieta, mums reikalingas D akordas. Bet jeigu mes šoksim taip, bus labai sudėtinga sujungti. Už tai mes D akordą imsim biškai gudriau, imsim vietoj dviejų šitų pirštų, spausim bare ir vietoj trečio pakeisim į antrą. Ne? Tas pats D akordas, ne tik kitais pirštais. Tada mes pasieksim lengvai trečių pirštų ketvirtam skirsim ketvirtą stygą. Ne, ir tada bus lengviau. Slenku pirmų pirštų į antrą ir kol slenku padedu dar 2 pirštus. Štai šitą vietą mokytis tikrai atskirai, gana sunki bus. Vienas, du, vienas, du. Kaip sujungsi du šitus akordus. Štai trečią palieku, dar paslenku ir vėl tas F maj akordas, mūsų laipteliai. Antra styga ilgesnė, užfiksuoju akcentą. Ir viskas. Paimu bosę, kaip G akordo bosos. Ir akcentuoju kaip AM. Rezultatė gavosi kaip.
dabar bus laida. Iš antro į trečią. Ir kartuoju, ar ne? Tik tai jau dabar nereikia prispausti. Čia bet laisva penta styga. Savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.